Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse, horse, horse. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. What fun it is to ride in a one-horse open sleigh. $50 centas, ne? Gerai. 50 centų. Bubli. Svoris kaip 5 cent. Nu papasakot, ar pavyko nučiešiu. Ką? Žiūrėk, siūlau. Dar, dar, siūlau. Nu papasakyk, pavyko gaut numerį? Jo. Gavai? Rytoj stingam, karočiai. Dar. Vieną seriją daryti kažkur nuo 15-20 pakartojimų, paskui kitą seriją daryti kažkur iki 10 pakartojimų, bet su dideliu, dideliu svoriu. O taip, o kai darai daugiau negu 15 kartų, rumuo nedega? Taigi, matsipulėje, 10 kartų gali padaryti. Kada rumuo dega jau? Manau, šiandien labai geras klausimas. Kaip tik padarysim atskirą video, jeigu sakysim klausimą. Ne, šiaip visa esmė. Taip, tipo, jeigu labai daug sportuoji ir gali tikimybė, kad raumuo pradės ir. Bet visa esmė reikia, kaip valgyti, taip sportuoji. Todėl jeigu valgysi daug ir sportuosi tikrai kaip monstras, tai ir užaugsi kaip monstras, taip?